Tačiau arbitrų brigados pagrindinis teisėjas Manfredas Lukiančiukas, jo asistentai Mangirdas Mirauskas bei Aleksandras Stepanovas, rezervinis teisėjas Mindaugas Jackus, o varkambaryje darbuojasi Donatas Šimėnas bei ekipos sezono, kurį dar tiesa galima pakreipti į kitą pusę. Dabar Sidi Sanoko veržėsi į priekį, bet ten jau prie jo pribėga varžovas, bet Sanoko atlieka originalų perdavimą ir čia virš vartų ten neatsiskleidė ir sustiprino Alytaus Dainava. Dabar Stočkūnas atlieka perdavimą, kamuolys atšoka, smūgis į vartus ir Plūkas gaudo kamuolį, nuošalės pataikė kamuolį, nes savo smogiamąją kairę koją čia smūgiavo. Taip, ir jau galbūt Varas ten kitaip pasižiūrėti tą epizodą reiktų žiūrėti. Dabar Činonso gali smūgiuoti kairę koją, perdavimas arčiau vartų, Žunioras smūgis ir traukia kamuolį beveik nuo vartų linijos ir Žunioras neišnaudoja geros progos. Vienas Sūduvos žaidėjų Perėtas kamuolys ir tikrai matome, į ataką jungiasi net du žaidėjai, labai geras savalaikis perdavimas į vos ne vartų aikštelę. Čia nereikalingas galbūt smūgis iš tokio nulinio kampo, bet pati ataka, pati mintis ir čia matome, kad kamuolys jau vos nekirto vartų liniją, bet pavyko Sūduvai apsiginti. Ten kamuolį Sūduvos futbolininkas ir Styvas Losonas prasižengė. Rodo taisyklių pažeidimą Manfredas Lukiančiukas. Jau 20 minučių prabėgo šios dienos rungtynėse, Styvui Losonui irgi už potencialiai pavojingos atakos nutraukimą taip pat yra rodoma geltona kortelė. Gal pamatysime. Na, aiškiai jau čia bus, manau, atomazga šitoj vietoj ir Styvas Losonas. Bus panaikinta geltona kortelė. Taip, ir raudona kortelė yra rodoma Styvui Losonui ir iš tikrųjų turbūt Dainavos pakankamai jauna komanda neprisitaikė prie turėtos galimybės. Dabar smūgis į vartus, Stankevičius per pertrauką keitimų neatliko. Žydrūnai, ar tai tave nustebino? Kiek galbūt ir nustebino, ar einant šalies Sūduvos atsarginių žaidėjų suolelio teko klustėti, ką numatė trumpai surėgsti dar pavojingesnį epizodą. Ir siunčiamas kamuolys į vidurį, atšoka jisai pavojingai smūgis ir mušamas įvartis. Atšolas pasižymi. Ten Plūkas dar ir berods lietė kamuolį, tačiau neišgelbėjo, neturėjo galimybių išgelbėti savo komandos, tad 58 minutė ir Žydrūnai standartinė situacija. Pagaliau Alytaus Dainavai nusišypsojo, tikrai šiame sezone iš standartinių situacijų Alytaus Dainava labai mažai mušdavo įvarčių. Jau turi, vadinkime, minimalų pranašumą aikštės šeimininkai, jį tai lieka išlaikyti, bet kartu tai nebus taip paprasta atlikti. Dabar smūgis ir Mickevičius sugeba atremti smūgį, ten jeigu neklystu dar iš Stankevičius. Ir jo smūgis gan pavojingas, bet Mickevičius tvarkosi su šiuo Sūduvos žaidėjo smūgiu. Tiek Stankevičius, tiek ir Čiokonevskis ir jo lenktynės blokuojasi į kamuolį. Lubas, jo smūgis ir Ignas Plūkas žaidžia puikiai. Tenka jam sustabdyti šią ataką. Uzočiukvu klaidina Čikovanį, Uzočiukvu Lokitomas, ar tęsiasi ataka, smūgis blokuotas ir įvartis, kol kas nuošalė nėra fiksuojama. Dariušas Stankevičius 80 minutę lygina rezultatą. Ir labai ramiai, šaltakraujiškai, matome, techniškai perkelė kamuolį per Mickevičių ir, na, žiūrėkime dar kartą pakartojimą, ten jau per daug laisvės davė, bet ne vienam Sūduvos futbolininkui Dainavos žaidėjai baudos aikštelėje ir viskas baigėsi tuo, kad Dariušas Stankevičius siunčia kamuolį į vartus turuose, bet faktas tas, kad žaidžiant mažumoje tikrai matėme jo pastangas, dabar užribis ir čia sumaištis baudos aikštelės, smūgis į vartus ir 2-1 Dainava veržėsi į priekį. Ir štai, ką mes matėme prieš keletą metų Top Sporto lygoje, Juozas Lubas taip švenčia įvarčius. Atšolas kamuolio nepasiekė, Sūduva toliau tęsia ataką, vėl Stankevičius, smūgis į vartus ir įvartis. Įvartį muša Dariušas Stankevičius. Na, štai toks šventimas. Nubaus ją už tai. Gustas Zabita baudos aikštelės prieigose, jo perdavimas į vidurį, bet uždelstas, tačiau ataka tęsiasi. Lubas, jo smūgis šalia vartų. Kovoja taip, kad tuoj sutrauks abi. Švilpukas rankos ir taip, tas papildomas perdavimas ir privertė Manfredą Lukiančiuką užfiksuoti dvikovos pabaigą. Rezultatas 2-2, Dariušas Stankevičius, jo 2 pelnyti įvarčiai, Manimo Atšolas bei Juozas Lubas pasižymėjo